Labadiena, ponios ir ponai. Konferencijoje, kurios pagrindinė tema bendrasis gėris, bonum comune, turbūt būtų natūralu vadovautis Tomo Akviniečio mąstymo perspektyva ir prielaidomis. Tačiau viena vertus nesu Tomo Akviniečio specialistas ir kita vertus mano profesinės prieigas formavo ne krikščioniškai socialinė ir politinė mintis, o klasikinė politinė filosofija. Žinoma, Tomo Akviniečio ir Aristotelio idėjinė giminystė yra nepaneigiamas faktas, tačiau angeliškojo mokytojo bendrasis gėris, tarkim, suma teologika minimas daugybę kartų Aristotelio politikoje apie pilietinį gėrį ar bendrą naudą, įvairiai vadinama, tik šiek tiek užsimenama trečioje knygoje. Maža to, tarp Akviniečio ir Aristotelio bendrojo gėrio sampratų yra nemenkas skirtumas. Tomo Akviniečiui bendrasis gėris yra universalus principas. Aristotelio pilietiniam gėriui toks universalumas nėra būdingas. Šių dviejų sampratų, tomistinės ir aristoteliškos tarpusavio santykis, šiuo atžvilgiu yra panašus į santykį tarp tomistinio ir prigimtinio įstatymo ir klasikinės sokratiškosios prigimtinės teisės. Tomistinis prigimtinis įstatymas yra universaliai imperatyvus, o klasikinė prigimtinė teisė, nors kitaip nei modernioji prigimtinė teisė, kalba ne apie teises, o veikiau apie pareigas, yra trumpai ir paprastai tariant lankstesnė ir įvairesnė. Lygiai taip ir Aristotelio bendrojo gėrio ar bendros naudos samprata yra palyginti daugialypė ir priklausoma nuo konkrečios politinės santvarkos. Iškart patikslinu sąvokų vartoseną, Aristotelio politeją aš verčiu priklausomai nuo konteksto ir kaip politinė santvarka, ir kaip mišrią santvarką, ir vadovaudamasis Štrauso, Lordo ir Salkeverio interpretacijomis, kaip politinę kultūrą plačiaja prasme. Taigi, grįžtant prie bendrojo gėrio santykių su politinė santvarka, politinių santvarkų įvairovė pagal Aristotelį lemia, kad ir bendrojo gėrio sampratų gali būti įvairių. Ir dabar, remdamasis būtent šią aristotelišką pilietinio gėrio interpretaciją, yra tuo, kas svarbu ir siektina būtent toje santvarkoje gyvenančios bendruomenės požiūriu, galiu paaiškinti, kaip grindžiu savo pranešimų turinį, liberaliosios demokratijos kritiką ir tą reiškinį, kurį apibendrino liberaliosios demokratijos krizės sąvoką. Nesvarstau ir nevertinu liberaliosios demokratijos trūkumų lyginamųjų kampų, kaip tai darė, pavyzdžiui, Aleksis de Tocquevillis, lyginęs demokratiją Amerikoje su aristokratinės santvarkos privalumais ir trūkumais. Mano atspirties taškas, kai kalbu apie liberaliosios demokratijos krizę, yra pati liberalioji demokratija. Tokia, kokia ji turėtų būti, kalbant aristoteliškai iš savo politinės prigimties pagal savo telosą. Kitaip tariant, lyginu politinį standartą arba normą, kurią formavo liberalizmo idėjų tradicija ir demokratijos idealai, su mūsų dienų politinė tikrovė, kuri minėtų standartų ir idealų dažnai neatitinka. Iš pradžių aptarsiu kelias akis badančias politinės, ekonominės ir intelektinės digresijas, o po to jų priežastis. Ir Akvinietis, ir Aristotelis, ir Tocquevillis puikiai suvokė neatsiejamą demokratijos kaip politinės santvarkos ryšį su ekonomika. Akviniečiui demokratija atrodė esanti netinkama santvarka, nes jo požiūriu jis suteikia galios svertus neturtingųjų daugumai, kuri trokšta materialinės gerovės ir to troškimo vedama tiesiog pradės grobti tai, kas jai nepriklauso, atimdama iš pasiturinčios mažumos. Aristotelio požiūris į demokratiją šiek tiek labiau niuansuotas. Demokratijos ydas, jo vertinimo atsverti galėtų santykinai stipri vidurinė klasė ir aristokratijos elementai, sutaurinantis ekonominį interesą moralinių ir politinių dorybių įpareigojimais. Tai galima vadinti mišria santvarka, Aristotelio terminais politeja, arba nuosaikia demokratija, sugyvenančia ir su aristokratijos, ir oligarchijos, ir galbūt ribotos monarchijos ar konstitucinės monarchijos dėmenimis. Palyginti su šia nuosaikia demokratija, radikali demokratija būtų kraštutinumas, grėsmė, kurią Tocquevillis aprašė kaip daugumos arba viešosios nuomonės tironija. Ir su tokia grėsme šių dienų demokratija tikrai susiduria. Tai baimė žengti ne ten, kur veda vyraujantis viešieji diskursai.
Tai baimė, apie kurią neseniai kalbėjo kunigas Ričardas Doveika ir už tai patyrė viešosios nuomonės smūgį, kurio grožinį atitikmenį Džordžas Orvelas vadina neapykantos valandėlėmis didžiojo brolio prižiūrimoje valstybėje. Lauras Bielinis yra pastebėjęs, jog taip sukūriamas politikos suvokimo standartas artimas prietarams ir ne ką nutolęs nuo raganų medžioklės laikų. Sociologai šį reiškinį aiškina mažoritarinės rinkimų sistemos logikos ekstrapoliaciją į minčių sritį. Apie peršantį vadinamąją daugumos nuomonę manipuliavimą masėmis yra rašęs Pieras Bourdieu, apie mažumos, jei kartais galima priskirti ir tyliosios daugumos sampratą nutildymo reiškinį, marginalizuojant jos nuomonę, rašė politologė Elizabeth Noyle Neumann, konceptualizavusi vadinamai tylėjimo spiralės modelį. Mūsų dienomis šį manipuliavimą visuomenės mintimis ar vadinamai nuomonės įpiršimo efektą ir mažumos mąstymo marginalizavimą veikiant tylėjimo spiraliai sustiprina anoniminių interneto komentarų ir socialinių tinklų erdvė. Visa tai liberaliosios demokratijos nedemokratiškumo ir neliberalumo apraiškos, įkūnijančios Tokvilio įspėjimus apie rinkėjų daugumos ir viešosios nuomonės potencialią tironiją. Ir ne tik potencialią. Cituoju Tokvilio žodžius apie Amerikos demokratiją. Aš nežinau nei vienos šalies, kur dvasios laisvė ir žodžio laisvė būtų labiau apribota nei Amerikoje. Citatos pabaiga. 19 amžius, ne dabar. Šiandien Tokvilis turbūt galėtų pasakyti tą patį apie vakarų Europos valstybės, kuriuose už nuomonę žmonės persekiojami teisėsaugos ir atleidžiami iš darbo. Kita digresija, apie kurią taip pat įspėjo Tokvilis ir kurios apraišką šiandien stebime, tai oligarchizacija. Tokvilis beveik prieš 200 metų, pranašaudamas vakarams nesutramdomą demokratijos pažangą, darė kelias esmines ir toli gražu neoptimistinės išlygas dėl demokratinės santvarkos ateities. Tarp jų trumpa pastaba apie tai, kad materialiniai gerovė atsidavus ir moralinius bei religinius saugiklius atmetusi demokratija gali išsigimti į oligarchiją. Kaip tik apie tai, kad ši niūri pranašystė pildosi, savo palyginti naujoje knygoje, Kuo baigsis kapitalizmas, rašo vokiečių ekonomikos sociologas Wolfgangas Strykas. Jis sako, šių dienų kapitalizmo ateitis tai neofeudalizmas ir oligarchinė neligybė. Remdamasis Jeffrey Winterso studija Oligarchija 11 metais pasirodžiusi, kurioje parodoma, koks gerovės atotrūkis skiria 100 turtingiausių Jungtinių valstijų šeimų nuo 90% esančių materialinių gerybių atžvilgių arčiau dugno. Jis negailestingai nurodo vakarų išgyvenamos socialinės atskirties mastus. Pasirodo, ši atskirtis pažangiausioje 20 amžiaus pradžios pasaulio demokratijoje atitinka atotrūkį tarp Romos imperijos laikų senatoriaus ir vergo. Stryko kolega Colinas Crouchas mūsų dabartinę politinę situaciją vadina postdemokratija ir pažymė. Cituoju, baigiantis 10-ajam dešimtmečiui tapo aišku, kad daugumoje pažangiausių pasaulio valstybių, kad ir kokios pakraipos partijos jas valdytų, išryškėjo nuolatinis spaudimas valdantiesiems politikams tenkinti turtingųjų interesus. Tų, kurie laimi iš neriboto kapitalistinės ekonomikos veikimo, o ne tų, kuriems reikia socialinės apsaugos. Šiuolaikinėje vakarų valstybėje pagal Stryką politika ir visuomenė yra smarkiai ekonomizuojamos. Šiame procese valstybė ima panašėti ne į suvereną, o firmą. Užuot buvusi viršesnė už rinką, ji ima atliepti jos poreikius. Citata. Demokratinio kapitalizmo politika, kaip sakė Karlas Polanyi, turėjo apginti visuomenę nuo rinkos įgeidžių. Tuo metu šiuolaikinės valstybės politika gina finansų rinkas nuo to, ką jos mato kaip demokratinės politikos įgeidžius. Citatos pabaiga ir tai vienas ryškiausių liberaliosios demokratijos krizės požymių. Kaip sako Strykas, ten, kur Europoje dar išliko demokratinės institucijos, nebėra ekonominės valdžios. O ten, kur ekonominė valdžia egzistuoja, nebėra demokratijos. Citatos pabaiga. Vienas ryškesnių oligarchizacijos reiškinio simbolių šiandien turbūt yra Amerikos prezidentas Donaldas Trumpas, kuris įkūnija dar vieną pastarųjų dešimtmečių tendenciją,
kuri dar praėjusio amžiaus pabaigoje buvo pradėta vadinti politikos pabaiga. Šio reiškinio esmė ta, kad politika praranda savo skiriamosius bruožus ir visuotinai ekonomizuojasi, ir plus biurokratizuojasi, virsdama apolitiniu administravimu. Esmė nebe kas dėl ko, o kas už kiek. Perku, parduodu, siekiu sandorio, bet kokią kainą. Tiesa, Trumpui tinkanti frazė "It's economy stupid" išpopuliarėjo demokrato Billo Clintono rinkimų kampanijos laikais 92 metais. Tačiau toks mąstymas nėra būdingas nei vien Trumpui, nei vien demokratams, tai tiesiog duoklė Johno Locke'o liberalizmo idėjoms, ant kurių yra pastatyta Amerika. Senovės graikų politinė filosofija griežtai skiria politiką nuo namų ūkio arba ekonomikos. Pastarųjų kelių dešimtmečių vakarų politinėje mąstysenoje šios ribos beveik nebeliko. Ir tai turi tragiškų pasiekmių vakarų pasauliui. Visa Europa seniai gyvena ne tik postdemokratijos, bet ir postpolitikos laikais. Liko tik ekonomika, biurokratija ir masinė kultūra. Kitaip tariant, Eurovizija, sportas, turizmas. Politikai tęsia gražias kalbas apie vertybės, bet seniai pamiršo, kas yra kietoji galia. O vien minkštąją galę politinių vertybių neapginsite ir neišsaugosite. Būtent tai yra viena didžiausių ir NATO rytinio flango saugumo problemų ir paramos Ukrainai problemų. Europa su mumis, mes joje, bet tai tik minkštoji, o ne kietoji Europa. Amerika savo ruožtų nepamiršo, kas yra kietoji galia, bet politikos joje liko ne ką daugiau nei Europoje. Kitaip nei Europa, ji neatsisakė geopolitinių ambicijų, bet kartu su šūkiu "It's economy stupid" jos geopolitika virto geoekonomika. Būtent tai šiandien demonstruoja Trumpo administracija. Tai, kas geopolitikoje yra geo, jam susiję ne tiek su valstybių santykiais, kiek su retaisiais metalais ir kitais žemės turtais iškasenomis. Taip, Trumpas moka kietai dėrėtis. Jis kitaip nei daugelis vakarų politikų orientuojasi į rezultatą, o ne procesą. Ir tai puiki bei reta savybė. Ypač tokiais laikais, kai visa biurokratizuota vakarų politika į pirmą vietą šiandien kelia būtent procesą su iškilmingų pažadų ir ugningų kalbų apie vertybės inkrustacijomis, o rinkėjai, džiaugdamisi tomis kalbomis, apie rezultato nebuvimą tiesiog pamiršta praėjus mėnesiui arba tikrai metams. Tos inkrustacijos nieko vertos, kai puošia labai gležną politinį kūną. Kai Europai reikėdavo pereiti nuo vertybinių kalbų prie griežtų veiksmų, viskas susivesdavo į didelį susirūpinimą. Trumpas suvokia galios ir veiksmo svarbą, bet dėja jis gyvena ekonomikos, o ne politikos pasaulyje. Kitaip nei Rusija, kitaip nei kovojanti už išlikimą Ukraina, kitaip nei Aristotelis, Akvinietis ir jų bendrojo gėrio sampratos. Tai, kas depolitizacijos epochoje lieka iš politikos ir pilietinės visuomenės, intensyviai persmelkiama ir užvaldoma pramogų kultūros. Kaip sako Bielinis, pramoga tampa superideologija. Galima patikslinti masę žmogaus, kaip jį vadino Ortega y Gassetas, superideologija. Ši naujojo homo ludens atmaina yra vakarų liberaliosios demokratijos krizės simptomas, vienas iš simptomų. Masė žmogus trokšta tokių žinių, kurios įvelkamos į pramogos blizgutį, o šis savo ruožtų jam daug patrauklesnis už pačias žinias. Viena geriausių pastaraisiais dešimtmečiais parašytų knygų apie pramoginę kultūrą ir pramoginį mąstymą yra sociologų ir komunikacijos teoretiko Neilo Postmano "Amusing Ourselves to Death", kurioje jis rašo: "Mūsų politika, religija, naujienos, sportas, švietimas ir prekyba virto šou verslo priedais. Beveik niekam dėl to neprotestuojant ir net mažai kam šitai pastebint. Rezultatas – priėjome prisipramogavimo iki mirties slenksti." Vizualinės pramoginės kultūros pasaulis grindžiamas išjautimu, o ne suvokimu. Ji nukreipta į vaizdą, o ne į tekstą. Pririšta prie veiksmo, kuris neskatina kritinio, neskuboto mąstymo. Žiūrovo pasaulis yra tapatybės kalvė, kurianti vienodas reakcijas į stereotipinius dirgiklius. Knygos, spaudos leidiniai leidžia žmogui pasirinkti savo ritmą, palieka vietos nebiliam pokalbiui su autoriumi ir apmąstymui, mėginant suvokti teiginį ar apsvarstyti argumentus. Knygos ir straipsniai skatina gilintis, ginčytis, ieškoti savų argumentų, apibendrinti, konceptualizuoti. Todėl jie formuoja pasaulėvoką. Televizija savo ruožtų formuoja ne pasaulėvoką, o pasaulėjautą.
Kaip sakė Zbignevas Bžežinskis knygoje Nebevaldomas pasaulis, nieko panašaus į tą kultūrinę ir filosofinę įtaką, kurią televizija daro vis didėjančiai prie ekranų priglūdusių žiūrovų auditorijai, nebuvo nei priverstinių religijos išpažinimo laikais, nei didžiausios totalitarinės indoktrinacijos metais, citatos pabaiga. Tas pats žinoma sakytina apie šių dienų internetą, kuriame tekstą išstumia vaizdas ir garsas. Interneto epocha tiesiog prailgino laiką, kurį žmonės praleidžia prie ekranų. Daugelis jų vienu metu žiūri ir į kompiuterio, ir telefono, ir televizijos ekraną, kaip prašė šios srities žinovas, komunikacijos teoretikas Nikolas Karas. Per politikos filosofo Leo Strauso mirties 10-asias metinės 83 metais grupė Jungtinių valstijų filosofų surengė konferenciją, kuri vadinosi Liberaliosios demokratijos krizė Strauso perspektyva. Jos pranešimų pagrindu 87 metais buvo išleista knyga tokių pačių pavadinimų. Autoriai, tai yra straipsnių rinkinys, nagrinėja liberaliosios demokratijos krizę kaip politinės santvarkos moralinių pamatų problemą. Lietuvoje šią problemą yra įvardijęs profesorius Alvydas Jokubaitis, pastebėdamas, kad lietuvių politinis elitas pastaruosius 30 metų vengia kalbėti apie tautą ir ją rūpintis. Cituoju, nyksta modernė lietuvių tauta išauginusi asmeninio ir visuomeninio gyvenimo etiką. Lietuvos valstybė vis labiau atitrūksta nuo ją įkvėpusių kultūrinių ir moralinių idealų. Citatos pabaiga. Kultūrą galima suprasti dvejopai. Viena jos samprata kyla iš vokiečių romantizmo, tai Herderio kultūr, istorinė bendruomenė, bendruomeninė moralė, tautiškumas, papročiai, tautos dvasia. Panašią kultūros sampratą turėjo ir romantikai Šelingas, Šileris, Fichte, Hölderlinas. Visai kas kita kultūra buvo Humboldtui. Jo kultūros interpretacija buvo artimesnė klasikiniam kultūros suvokimui ir lotyniškai paties žodžio reikšmiai. Humboldtas kultūrą suvokė ne kaip natūralų augimą savos bendruomenės dirboje, o kaip kultivavimą, ugdymą, reikalaujantį pastangos, atrankos, intelekto, gabumų ir studijų. Ši antroji Humboldto kultūros samprata, palyginti su pirmąja, su Herderio kultūros samprata, yra labiau taikytina intelektiniam elitui, o pirmoji yra daugiau apie bendruomenę, apie tautiškumą. Ir jeigu Humboldto samprata yra daugiau apie išprusimo siekiančio žmogaus protą ir sielą, tai kita Herderio yra daugiau, tai, ką mes vadiname tautinė etninė kultūra arba tautiškumu. Tai, kad mūsų elitui neberūpi tauta, kaip teigia Jokubaitis, daug pasako ir apie Herderio, ir apie Humboldto kultūros sampratų būklę Lietuvoje. Nes ir romantiniai, ir klasikiniai kultūrai labai svarbi žmogaus siela kaip bendras reikalas, arba rūpinantis tauta, arba ugdant elitą. Tačiau liberalizmo minties tradicija žmogų dažniausiai mato kitaip. Rūpinimasis siela, kaip sako Lokas, yra kiekvieno žmogaus asmeninis reikalas, o anot kito liberalizmo klasiko Montesquieu, žmonių paskirtis saugoti save, maitintis, apsirengti ir dalyvauti visuomeninėje veikloje. Visuomeninė veikla čia tarytum toks papildas gyvūno būdingiams poreikiams. Aristotelis ir klasikinė politinė filosofija nesutiktų su šiuo žmogaus pagrindinės paskirties vaizdiniu. Klasikams žmogus pirmiausia yra ne kūnas, bet siela. O sielai rūpi gyvenimo ir mirties, amžinybės, prasmės, gėrio ir blogio, pasaulio tvarkos, politinės santvarkos, išminties ir tiesos, kilnumo ir teisingumo klausimai. Į Aristotelio politinę filosofiją paprastai apeliuojama grindžiant politikos ar politiškumo, o ne kultūros pirmumo ir prasmę. Juolab, kad pats Aristotelis apie kultūrą, vartodamas šią savoką, apskritai nekalba, o senovės graikų kalboje nėra žodžio kultūra atitikmens. Tiesioginio atitikmens. Vis dėlto Aristotelis yra ne tik ir gal net ne tiek politikos, kiek būtent kultūros, politeja prasme ir kultūrinio laisvalaikio pirmumo gynėjas. Štrausas savo nedidelį Aristoteliui skirtą veikalą baigė išvadą, kad asmens tobulumas Aristoteliui yra transpolitinis dalykas. Asmuo Aristoteliui yra daugiau nei valstybės pilietis ir tai, kas žmoguje geriausia, pranoksta tai, kas geriausia politikoje valstybėje. Tvirtindamas, kad asmuo pranoksta valstybę,
Aristotelis sutarė su šiuolaikiniu liberalizmu. Tačiau šiuolaikiniam liberalizmui prieštarauja Aristotelio požiūris, kad valstybė pranoksta tik tai, kas žmoguje aukščiausia. Asmuo pranoksta valstybę tik siekdamas tikros laimės, o ne bet kaip suvokiamos laimės. Pagal Aristotelį gyvenamas yra dalyjamas į darbą ir laisvalaikį, karą ir taiką, o žmonės vienais savo veiksmais siekia naudos, kitais kilnių bei gražių dalykų. Karas yra dėl taikos, darbas dėl laisvalaikio, o būtini ir naudingi dalykai dėl kilnių ir gražių dalykų. Taigi esminis civilizuotos bendruomenės tikslas pagal Aristotelį yra teisingai suvokiamas ir leidžiamas laisvalaikis, kai taikos sąlygomis galime užsiimti kilniais ir gražiais dalykais. Pastaruosius šiandien ir pavadintume kultūra. Kultūrai ir ugdymui Aristotelis teikia pirmenybę prieš darbą, kurio tikslas tiesiog užsidirbti pragyvenimui, o laimiai teikia pirmenybę prieš naudą, kurią toks darbas mums suteikia. Prasmingas laisvalaikis anot Aristotelio teikia didžiausią laimę. Atsisakome jo dėl naudingo darbo tik tam, kad ir vėl galėtume po to laisvai leisti laiką. Aristotelis skiria deramą rimtą laisvo laiko leidimo būdą nuo paprasto poilsio, žaidimo ar, kaip šiandien sakytume, atsipalaidavimo. Rimtas laisvalaikis tai prasmingas laiko leidimas, kultivuojant mąstymą taip, kad tai kartu yra ir malonu, ir rimta, ir kilnu, kas savo ruožtu gali būti sąlyginai vadinama kultūra. Taigi šalia politinės kultūros, politėjos galime kalbėti ir apie asmeninio ugdymosi kultūrą. Čia iš dalies tinka anksčiau minėtas skirtis tarp kultūros pagal Herderį ir Humboldtą, tik politėja nesuponuoja tautiškumo. Humboldto kultūros samprata šio požiūriu turi klasikinės aristoteliškas šaknis. Ir lygiai taip, kaip mūsų elitui, anot profesoriaus Jokubaičio, šiandien neberūpi tauta, jam neberūpi ir jo paties išprusimas, jo paties laisvalaikis aristoteliška prasme. Tai, ką jis šiandien ugdo savyje ir savo įpėdiniuose, Aristotelio būtų atmesta kaip godumas, karjerizmas, chematistika ar tiesiog dykinėjimas. Mes vis tobuliname įvairius procesus, procedūras, reguliavimus, institucijas, siekdami tobulumo įvairias rytis be perstojo reformuojame, nors nesibaigiančios savitikslės reformos mūsų nuo tikslo tik tolina. Mes vis tobuliname veiklos įrankius, bet atsisakome tobulinti veiklos subjektą. Mes tikime, kad galima ir būtina nuolat gerinti institucijas bei taisyklės, bet nevalia tobulinti žmogaus, idant nepažeistume tariamo vertybinio neutralumo. Užuot rūpinęsi dorybėmis, kūrėme vadinamasias tobulėjimo ir procesų valdymo metodikas, kurios žmogų nebent atbukina, suprocesina ir sudaiktina. Ir kuo labiau mes stengiamės dėl daiktų ir procesų, tuo daugiau beraščių žmonių ateina į elito pozicijas. Ne tik valstybės įstaigose, bet ir visuomeninėje veikloje, kurią taip išaukštino Montesquieu, komunikacijoje, žiniasklaidoje, vadyboje. Ateina žmonės, kurie nebeskaito knygų. Knygų skaitimas visada buvo vienu svarbiausių, gal net pačių svarbiausių veiksnių Humboldto elitinėje kultūroje. Šios kultūros griūtis naikina rašto žmogaus pasaulį, kuris yra senesnis ir civilizacijos požiūriu net svarbesnis už tą, kuriame egzistuoja tautinė valstybė. Liberaliosios demokratijos mąstytojai, ko gero, labiausiai priartėjo prie klasikinės minties tradicijos tada, kai pabrėžė proto, minties, žodžio, laisvę ir svarbą. Šio požiūriu liberalioji apšvieta turėjo nemenkus sąskambius su Sokratikų apšvieta. Tačiau vėlyvosios modernybės arba postmodernybės santykis su protu, tiesa, išprusimu, aukštąją kultūrą ir žodžio bei minties laisvę buvo nukreiptas prieš šiuos apšvietos idealus beveik taip pat aršiai, kaip ankstyvoji liberalizmo minties tradicija buvo nukreipta prieš krikščionybės ir klasikinės politinės filosofijos tradicijas. Liberalioji demokratija buvo pastatyta ant knyginio pamato. Ištraukti iš po to pamato knygą, o būtent tai šiandien vyksta, yra iš esmės tas pats, kas ištraukti iš jos pamato visus kertinius akmenis. Bet yra ir kita krizės priežastis. Idėjinė, glūdinti paties liberalizmo minties tradicijos vidaus prieštaravimuose ir jos argumentų turinyje. Prieš vieną renginį Vilniuje vykusi dar gerokai iki 22 metų karo politologė Lilija Ševcova yra sakiusi, kad vakarų reakcija į 2014 metų Rusijos agresiją Ukrainoje parodo liberalizmo silpnumą. Jos požiūriu vakarai patiria liberalios visuomenės modelio funkcionalumo krizę.
Krizė, jos manymu, liudija tai, kad vakarai vadovaujasi ne vertybėmis, o egoistiniais interesais, kurie savo ruožtų plaukia iš godumo ir baimės. Kaip galėjo nutikti, kad vakarai ir ypač ES tiek propagavusi vertybių pirmumą politinėme gyvenime, staiga nusirito net ne į saikingąją moralų realpolitik, o į politišką godumo ir baimės paskatų lygį. Problema ta, kad ir godumas ir baimė yra užkoduoti liberalizmo minties tradicijoje kaip progreso varomoji jėga. Į liberalizmo idėjų ištakas kai kurie politikos teoretikai ėmė rodyti pirštu vertindami Europos politinę būklę po rugsėjo 11-osios. Tiesa, idėjinė atsakomybė dėl politinio išplėrimo, jų požiūrių kildintina ne iš ankstyvojo, bet iš brandesnio liberalizmo klasiko Immanuelio Kanto mąstymo implikacijų. Kaip sako knygos apie rojų ir galę autorius Robertas Kaganas, Europa jaučiasi turinti idealistinę misiją interesų valdomame pasaulyje – skleisti taiką ir humanizmą. Europos Sąjunga jo žodžiais savo misiją suvokia kaip kantiškosios amžinosios taikos viešpatijos kūrimą. Ji tarsi nori paneigti visada galiojusius jėgos politikos dėsnius ir todėl atsisako į juos orientuoto mąstymo. Kad ir kokie buvo jos architektų ketinimai, sako Kaganas, paaiškėjo, kad Europos integracija yra Europos karinės galios ir netgi bent kiek reikšmingesnio globalinio Europos vaidmens priešas. Kai Rusija ėmėsi agresijos Ukrainoje, panašiai apie turiu omeny 14 metų agresiją, panašiai apie ES ir Baracko Obamos politinį mąstymą sakė Jungtinių valstijų politikos teoretikas Thorntonas. Jo žodžiais progresizmo arba šiuolaikinio liberalizmo užsienio politika grindžia sena moralizuojančio internacionalizmo idėja, kad visos tautos siekia to paties gėrio – politinės laisvės, taikos, klestėjimo ir žmogaus teisių. Šią idilę ardo tik prietarai, materialinės gerovės stoka, kolonializmų ir panašiai palikimas. Tačiau derybų ir nuolaidų politika, atkursianti įsivaizduojamą interesų harmoniją, tarptautinį bendradarbiavimą ir leisanti užbėgti už akių konfliktams. Cituoju Thorntoną. Tai didžioji kantiškoji svajonė, daranti įtaką dideliai daliai mūsų ir ES užsienio politikos establishmento, nepaisant to, kad jį daugybę kartų akivaizdžiai žlugo. Citatos pabaiga. Kaganas savo ruožtų, kritikuodamas kantišką Europos mąstymą, įlygino su hobsiškais amerikiečių politinės minties bruožais. Tačiau, kad ir ką manytume apie šią idealizmo ir tariamo realizmo priešpriešą, už liberalizmo politinių pamatų įgriuvas atsakingas tikrai ne tik Kantas, bet ir senesni šios minties tradicijos ar ideologijos architektai – ir Hobbesas, ir Locke'as. Juk pirmoji pasaulio liberalioji demokratija Jungtinės valstijos buvo įsteigta iki Kanto, o žmogaus teisės joje plaukė ne iš kantiškosios laisvės viešpatijos, bet iš Hobbeso ir Locke'o, vadinamosios prigimtinės būklės. Hobbeso prigimtinėje būklėje, tokia hipotetinėje tikrovėje, padedančioje atskleisti pamatinius žmogaus elgesio motyvus ir suformuluoti prigimtinės teises, vyksta visų karas su visais. Čia visi yra lygus kaip potencialios šio karo aukos. Politinė valdžia tokiamis sąlygomis negalima, nes nėra tarpusavio pasitikėjimo. Jie atsiranda tik pirminio bendro susitarimo visuomenės sutarties pagrindu. Taip atsiradusioje politinėje bendruomenėje valdžiai aukojama dalis prigimtinės arba nesaugios laisvės. Už tai ji garantuoja kiekvienam saugią laisvę ir užtikrina įsipareigojimų laikymasi. Hobbesas atmeta klasikinės ir krikščioniškosios tradicijų svarstymus bei atsakymus į klausimą apie žmogaus prigimtį. Leviatano pirmojoje dalyje, kurioje aptariama prigimtinė būklė, Hobbesas aiškinasi, kas yra žmogus. Kitaip nei moko Aristotelis, žmogus Hobbesui ne tik nėra politinė būtybė, jis apskritai iš prigimties nėra socialus. Hobbesas sako, kad prigimtinėje būklėje kiekvienas žmogus turi teisę į viską, net ir į kito žmogaus kūną. Teisė grindžia jėga. Nėra to, kas būtų iš prigimties teisinga ir neteisinga. Svarbiausios prigimtinės būklės faktas yra visuotinė baimė būti nužudytam. Taigi vyraujanti žmogaus prigimties savybė pagal Hobbesą yra baimė. Iš to plaukia pirmoji prigimtinė žmogaus teisė – teisė į savisaugą. Kitaip tariant, svarbiausia prigimtinė teisė kildinama iš atsakymo į klausimą, kas yra žmogus. O tas atsakymas skamba labai paprastai – baili būtybė. Iš pirmosios prigimtinės teisės plaukia pirmasis prigimtinis įstatymas – siekti taikos. Toliau šiuo keliu grindžiama visuomeninės sutarties politinės būklės teigimo idėja. Liberaliosios demokratijos idėjinė pradininkė tapusi modernioji politinė filosofija Nikolo Makiavelio, Hobbeso ir Locke'o rankomis iš esmės apvertė aukštyn kojomis tradicinį žmogiškumo standartą. Ji atmetė Atenų ir Jeruzalės priesaką gelbėti ne tik ir ne tiek savo kūną ir nuosavybę, kiek sielą.
Hobso mokymas vis dėlto buvo per drąsus ir net įžūlus, kad būtų buvęs nesunkiai ir atvirai amžininkų priimtas. Jį, kaip sako Štrausas, reikėjo sušvelninti ir tą sušvelninimo darbą atliko Lokas. Cituoju, Lokas perėmė pamatinę Hobso schemą ir pakeitė ją tik vienu punktu. Jis suvokė, kad žmogaus savisaugai pirmiausia reikia ne šautuvo, bet maisto arba, bendriau kalbant, nusavybės. Štrauso citatos pabaiga. Nusavybės įsigijimo troškimas ir teisė pakeitė į Hobso savisaugos troškimą ir teisę bei virto neriboto savininkiškumo teise. Reikia pripažinti, kad Lokas propagavo dorovinį auklėjimą ir gynė netgi tam tikrą viešojo gėrio sampratą. Tačiau jis kildino viešąjį gėrį iš egoistinio intereso, pirmiausia, godumo inspiruotos veiklos ir labiau pabrėžė asmens teises nei bendrajam gėriui tarnaujančias dorybės ir pareigas. Vadinasi, privačias ydas, tokias kaip gobšumas ir savanaudiškumas, galima veiksmingiau nei moralinės dorybės išnaudoti siekiant bendrojo gėrio. Ir kaip sakė vienas pirmųjų Loko sekėjų Bernaras Mandevilis, tądien, kai bitės pradės rūpintis moralinėmis dorybėmis, aviliai grius ir atgims tik tuomet, kai jos vėl grįž prie savo ydų. Loko liberalizmas šio požiūriu visiškai nedera su klasikinė tradicija, o Platono valstybėje apie godumo pasaulį sakoma, kuo labiau jie vertina turtą, tuo mažiau gerbia dorybę. Panieka besaikio savininkiškumo ir turtėjimo atžvilgių daugelį amžių buvo tiesiog civilizuotumo ir padorumo požymis vakarams, neatmetusiems Atėnų ir Jeruzalės priesakų. Krikščionybė tai pabrėžia dar labiau už Aristotelį. Krikščioniškai tradicijai troškimas turėti vis daugiau ir daugiau yra ne tik nepadorus, bet ir nuodėmingas. Ir klasikinė tradicija, ir krikščionybė šį principą aiškino sielos pirmenybę prieš kūną. Hobsas šį santykį apvertė aukštyn kojomis, o Lokas išaiškino, kad savininkiškumas, godumas yra sveikintini dalykai. Liberalizmo krizė, kurią minėjo Ševcova, be kita ko plaukė iš Hobso ir Loko požiūrį į žmogaus prigimtį. Po Krymo aneksijos ir Rusų įsiveržimo į rytų Ukrainą sutriko taiki tarptautinė tvarka su jos, galima sakyti, svajingai kantiškais idealais. Ir Europą ėmė gaubti būtent Hobso prigimtinės būklės šešėlis. Vertybės ir teisingumo principai atsitraukė prieš prigimtinę baimę ir savisaugos išskaičiavimus. Na, ko norėti, juk žmogus, kaip skelbia ir implikuoja Hobso filosofija, yra ir turi būti bailys. Kai reikia principingai ginti užpultuosius ar tuos, kuriems kyla grėsmė, Europos liberaliasias demokratijos valdo būtent Hobso išaukštintos nuotaikos. Nesaugu, baisu. Kai reikia spręsti, kaip elgtis su Vladimiru Putinu arba Iranu, arba milijonais nelegalių migrantų ir jų eksportų užsiimančios šalimis, laimi Kantas. Te gyvuoja racionalus susikalbėjimas, visų žmonių brolybė, lygybė, humanizmas, europiečių moralinis imperatyvas bei kalties jausmas neeuropiečių atžvilgių, taip pat partnerystė ir amžina taika. Susidūrę su nelegalios migracijos antplūdžiu, Vokietijos kanclerė Angela Merkel ir jos vadovaujamos daugumos rinkėjai elgėsi ne kaip Vokietijos piliečiai ir patriotai, o kaip Kanto transcendentalinis subjektas. Na, o kai Europai reikia susirūpinti gynybą, kariuomenėmis, skirti tam nemažai pastangų ir finansų, atsisakant dalies materialinės gerovės, europiečių ausyse skamba Loko balsas. Svarbiausia gerovė, pelnai, pigesnė energija, o ne gynyba ir vakarų karinė galia. Na ir baigiant dar vieną liberaliosios demokratijos krizės priežastis, tai, kad jos politinė filosofija pamažu išstūmė suprimityvintą politinio mąstymo formą, ideologiją, kurioje pastaruosius kelis dešimtmečius vyrauja kairio liberalizmo ideologemos. Maža to, ši ideologija pasižymi tendenciją apaugti religijos bruožais, o jos atstovai neretai elgiasi kaip kitatikius persekiojantį progresų ir žmogaus teisių bažnyčią. Richardas Legutko atkreipė dėmesį, kad komunistinėse valstybėse ideologija buvo grindžiama mokymu apie klasių kovą, besitęsiančią per visą žmonijos istoriją, o, cituoju, šiandienėse liberaliosiose demokratijose pagrindinė triada yra klasė, rasė ir lytis. Turime seksualinę, edukacinę, ekologinę, klimato, žodyno ideologijos ir dar tuziną kitų. Mokyklos ir universitetai susibūrė vis daugiau ir daugiau ideologijos, politikai ją pasinėrusi, žiniasklaida ją pavertė savo religiją, sako Legutko. Europos Sąjungoje ideologija skleidžiama taip intensyviai, kad po kiekvieno ilgesnio kontakto su jos institucijomis, ironizuoja autorius, reikia visavertės detoksikacijos ir smegenų ir kalbos. Kraštutinis libdemas, kaip ir tikras komunistas anot Legutko, jaučia vidinį poreikį demonstruoti savo nuolankumą, lojalumą doktrinai. O viešasis gyvenimas persmelktas privalomų ritualų, kuriuose politikai, menininkai, rašytojai, garsenybės ir mokytojai
geidžia sudalyvauti tam, kad įrodytų, jog jų tikėjimas spontaniškai trykšta iš pačių širdies gelmių. Šis ideologijos virtimas politinė ir pilietinė religija, tiesą sakant, stebinti neturėtų. Vakaruose visuotinai nykstant krikščionybės įtakai, jos vietą užėmė sekuliari moralė. Tai, kas šiandien mėgstama vadinti vertybėmis. Ši sekuliari moralė atėjo su savo grinai pasaulietiniu turiniu, bet paveldėjo religinės galios statusą. Tai, kas prieš 1000 metų buvo krikščioniška valstybė, o prieš 100 metų krikščioniškas socialinis mokymas, šiandien virto vertybinė politika, kurios vertybės pretenduoja į tikėjimo tiesų statusą. Tarp tų tikėjimo tiesų ir žmogaus teisės, kurios vadinamos prigimtinėmis, atsisakant arba net nesugebant rišliai paaiškinti, kas yra žmogaus prigimtis, ir vadinasi, iš ko tos teisės kildinamos. Multikultūriškumas, vakarų civilizacijos ritualizuotas nuodėmių išpažinimas ir amžinas atgailavimas, šventa imigracija, liberaliosios demokratijos eksportas kaip nauja evangelizacijos atmaina, vauk vertybės ir taip toliau. Visai šiai naujųjų laikų bažnyčiai vadinamosios vertybės yra tai, kas viduramžių Europai buvo krikščionybė. Moraliniu ir dvasiniu požiūriu jos yra tokios pačios imperatyvios, kaip ir krikščionybė anais laikais. Su visais iš to plaukiančiais padariniais, kitaminčių persekiojimu, raganų medžioklėmis, inkvizicija, religiniais karais, kurie dabar virto vertybiniais karais, culture wars. Vidaus politikoje tai veda į vertybių neatitinkančios, kabutėse, visuomenės dalies marginalizavimą ir jos atstovų ne tik politinį, bet ir teisinį persekiojimą dėl politinių pažiūrų. Cenzūra, politinio korektiškumo kanonas, reikalavimas ne tik teisingai kalbėti, bet ir teisingai mąstyti, suponuojantis orvailiškos tiesos ministerijos egzistavimą, yra mūsų dienų europinė realybė. Užsienio politikoje savo ruoštų kūriamos mums puikiai pažįstamos sąvokos, tokios kaip vertybinė užsienio politika, kuriamis kone sakralizuojama liberalios užsienio politikos samprata ir politinė praktika. Toks užsienio ir vidaus politikos moralizavimas bei sakralizavimas paliečia ir trečią visuomenės gyvenimo elementą – intelektą, švietimą, akademinę laisvę. Ten, kur politika tampa sakralizuota, o žmogaus ištikimybė kanonizuotoms vertybėms tikrina naujoji inkvizicija, akademinės, ir ne tik akademinės, bet apskritai intelektualinės laisvės lieka vis mažiau ir mažiau. Tikėjimas primetamas visur. Žiniasklaidoje, kuri nebegali rašyti politiškai nekorektiškos tiesos. Politikoje, kur tai, kas neteisėta, virsta to, kas teisėta, turint galvoje nelegalią migraciją ir jos laiminimą. Akademijoje, kurioje kaip religinio fundamentalizmo laikais tikėjimas turi būti pirmesnis už abejonę ir kritinį mąstymą. Šiuo atžvilgiu liberalioji demokratija savo įsigalėjimo priešaušryje, kaip buvo dar tik politinė filosofija, o ne ideologija ir ne institucionalizuota praktika, kovojusi su tikėjimo priespauda ir vadavusi laisvą protą iš cenzūros ir prietarų, atsigrėžė prieš savo idėjinius principus, kaip ta mitinė gyvatė Uroboros apsuko ratą ir ėmė ryti nuosavą uodegą. Tapdama šių dienų religija, ji turi savą kredo, kurio niekas negali įrodyti, bet visi privalo tikėti, prigimtinės teises. Suabejoti jomis didžiausia nuodėmė ir nusikaltimas prieš tikėjimo ir garbinimo objektą. Net etatinių žmogaus teisių gynėjų Lietuvoje paklausus, ką reiškia mūsų konstitucijos teiginys, kad žmogaus teisės yra prigimtinės, jie greičiausiai nesugebės argumentuotai ir rišliai atsakyti. Jei žmogaus teisės prigimtinės, vadinasi, jos plaukia iš žmogaus prigimties. Bet žmogaus prigimtis, kaip kertinė teisų diskurso prielaida, reikalauja arba Kanto metafizinio subjekto, arba Hobso ir Loko prigimtinės būklės ir visuomenės sutarties. Dalykų, kurie tėra hipotetiniai konstruktai, beveik nieko bendra neturintis su istorinė ir politinė tikrovė. Šių konstruktų preziumavimas yra toks pat tikėjimo dalykas, kaip ir religiniai pasakojimai apie pasaulio ir žmogaus sutvėrimą. Tai reiškia, kad net šiuolaikinės liberaliosios demokratijos nepakantumas religijos įtakai sekuliarioms sritims, tarp jų politikai, yra kartu su liberaliosios demokratijos didžiausiamis vertybėmis, žmogaus teisėmis, pastatytas ne ant racionalių, kaip būtų reikalavusi apšvieta, o ant religinių, metafizinių pamatų, postuluojančių dogmatišką tikėjimą žmogaus prigimtimi pagal Kantą arba Hobsą ir Loką. Kita vertus, aistra, su kuria liberaliosios demokratijos šiandien persekioja kitaminčius už netinkamus vertinimus ir nuomonės, cenzūruoja, kupiruoja bei draudžia, išima iš prekybos ar bibliotekų knygas. Visa tai labai panašu į tai, ką išgyveno liberalioji demokratija savo idėjinio užgimimo laikais, kai buvo persekiojama už savo atstovų laisvamanybę. Ačiū.